O, kaip dantim šalta! Labas! Labas, labas visiems! Ir ką, jums labai patiko mūsų challenge'ai, tai mes toliau dėl jūsų darom nerealiai kažką, tai ir šį kartą ką mes sugalvojom? O koks challenge'as? Šaltas, karštas, paprastas. Taip, karštas, paprastas arba šaldytas, ne šaltas, o šaldytas. Nu ką? Sniego neturėjom, tai turėsim kažką šalto. Pasiruošę, traukiu. Kas kam plius? Šaltas! Karštas. Pavalgysim. Nu tai, šaltas. Palaukit. Aš ir jau. Palaukit, o kuris karštas? Ananasas? O štai nenoriu. Pas mane šaltas. Oi! Pas Roka šaltas, o pas tave karštas. O pas mane paprastas. Viskas, Rokai, ta šaldytas ananasas. O man paprastas. Kas yra valgę karštą ananasą? Aš nežinau. Nu, pasakyt. Ai, žinai, karštas ananasas, kur būna ant kepsnių. Tiksliai. Ant picos. Gerai, ge. Mes kitus kartus, kai darysim challenge'ą, sugalvokit, parašykit, kokią bausmę reikia daryti, jeigu tu nesuvalgai, kas yra lėkštėj. Bet bausmės tokios, kurios tinkamos vaikam, ir tai nepažeistų jų teisių. Rašyti 3 diktantus iš eilės. Aš mirsiu, aš nedarysiu. Jo, aš pas nežinočiau, kaip parašyti. Easy. Tik tai laiko daug užims. Kaip skanu. Nu kaip tau karštas ananasas? Rūkštus. O tau kaip šaltas? Mes tik pasveikom, tu vėl susiksi. Oi, kaip dantim šalta! Esu šitų valgų. Gerai, pasiruošėm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Karštas. Šaltas. Nu nelandai. Paprastas. Nu, pasiruošėm. 1, 2, 3. Kur paprastas? Šaltas, paprastas, šaltas. Karštas. Rokai, paprastas. Karštas. O, čia žuvis? Ne, čia yra. Kas žino, kad aš nemėgstu žuvies? Taigi tau patinka žuvėlės. Nu, ačiū už tokią nuostabią vakarienę. Kaip aš... Man tikrai šaltas. Mėgstu krevetės, bet... Tik tai jau jos biški kažkaip be česnakų kvapelis, ne? Šita krevetė mirė labai senai. O kodėl jinai pas te šalta? Tu kada nors esi man? Čia žinai, kai nori labai valgyti, nėra kada atšildyti, tu valgysi iš šaldiklio ištrauktą krevetę. Nu, niekada aš taip bomžiškai nesu ragavus krevetės. Bomžiškai negalim. Kaip skanu. Kaip ilgiai lupasi. Kaip skanu. Aš pavalgiau. Turiu nuostabią vakarienę. Dabar būtų neblogai desertas ir atsigerti. O dabar berniukai dar negali nulupti šitų. 2 hours later. Millennium. 4 hours later. 1 year later. Ja. Jūs iš viso lupat krevetės ar ne? Mes nusižudom. Tada! Nu, valgyk su šaldytą krevetę. A. Ham. Neskanu. Rokai, tu žiūrėk, jis lupa ar ne, lupa krevetės. Lupa. Ką tu padarei, kad nebeliko? Iš tokios krevetės pas jį Roka liko kaip degtukų dėl. Nu kaip? Dar reikia nulupti. Daug kaulų. Ai jo, krevetėj buvo daug kaulų, nes jisai sako, čia gižuris su kaulai. Nu, 1, 2, 3, greitai. Nu nelandykit. Paprastas. Pasisekė tau. 1, 2, 3. Bananas. Ten kas? Paprastas. Čia ką? Čia. Paprastas. Čia šaltas? Jo. Kurgi šaltas? Šaltas. O čia karštas bananas. Kaip keistai atrodo, kad šitas būtų keptas. Paro. Nu. Bet kaip ledukai. O pas mane? O, kaip blineliuose karštas bananas. Bet atrodo, kad šitas būtų karštas. Iš tikrųjų, jis jau šaldytas.
kaip man patinka šilti bananai. Apa štai gausius kaip ledai. Daug paragavau. Dantis skauda. Iš karto į dantis. Man tai šiltas labai gerai. Bet kaip, iš tikrųjų kaip ledai. Va, jeigu tau duotų šaukštelį, jo. Ir su šaukšteliu tai būtų kūla, ne? O karštas? O karštas kaip blinelį. Norėjai paragauti? Ne, ačiū. Nu ką, sekantis? Davai. Rokai, paprastus bananus. Žinokit, kaip mums reikia, kad jūs patartumėt, kokias galėsim kitam video daryti bausmes. Gal žinot, kaip atsispaudimus, bet aš, pavyzdžiui, nei vieno nepadarysiu. Žinot, o gal plankės reikia daryti? Reikia. Čia dabar kiek tau parašys Valdai? Ko tu? Gerai. Viens, du, trys. Ne. Kas čia? Šaltas? Ne, ačiū labai. Karštas. Nu. Ačiū labai Dievui. Paprastas. Labai Dievui, ačiū. Viens, du, trys. Karštas purgas. O, karštas, karštas, čia karštas purgas. O, jam, jam, kaip karštas. O, kaip to? Kurios purgos nepasispaudžia? O, šitas šaltas. Čia tau šaltas. Šalinės purgas. Vidus labai karštas. Žiūrėk, koks raudonas. Čia dūmai, dūmai iš įvoko eina. Jisai, žinot, šaukia, kaip vienas namuose, atsimena, ten buvo kažkas. Kaip apsiskuto ir užsidėjo lašioną. Ai, tiksliai, rokai, vienas namuose, ten jau. Bet kokios purgytės. Geras, o ne? Aš kaip prašiau deserto. Desertas? Papučiau. Nu, kaip skanu, gerai. Aš labai noriu sužinot, kas ten bus sekantis maistas. Aš dabar sumaišysiu taip, kad... Nežiūrėk į viršų, žiūrėk. Trauk. Karštas. Šalas. Labai ačiū Dievui. Prašom. Karšta citrina, Romai. Man šalta. O, tau šalta kokia citrina? Citrina. Mamai. Nu, pasakyk, Rokai, kaip karšta citrina atrodo. O, Jėzau, kiek iš jo sulčių bėga. Aš bijau net atkasti. O man iš kart rūpo. Aš jos negaliu atkasti. Nu, viens, du, visa. Kad rūkšti dar. Ir dar sušalasi. Man karšta dar. Matot, kokios ašaros bėga didelės. Mes visi mirštam. Vienas, du, trys. O dabar Rokas maišo paskutinis raundas. Vienas, du, trys. Karštas. Nu, Rokai. Rokai. Tu paprastas. Šaltas. Kaip aš noriu. Paprastas kur? Nu, žiūrėkit, kokios sušaldytos vynogės. Rokai, kaip tau pavyzdžiui, kaip aš noriu paragauti sušaldyti. Ui, karštą norėjau, galvo paimsiu. Paprasto, gavosi karštą. Pas mane paprastas. Net išsigandau. Du. Kas? Bučkis. Dantis. Per dantis, ane? Karštos, šalta. Čia kaip su bananu man buvo. Dantų emalė sako, viso gero. Ieškokit košelių. Žinot, ko mums dabar reikia? Mes norime išmokti atsisveikinti žemaitiškai, aukštaitiškai, dzūkiškai, suvalkietiškai. Kaip dar? Ne, literatūriškai mes mokam. Nu tai kaip, žemaitiškai buvo dabar O kaip? Dzūkiškai. No. Obrusas. Yra dzūkiškai rankšluostis. Daugiau abrusas. Ne. Abrusas. Ir cvekas. Pauskit cveką ir subscribinkit obrusą, bo daugiau nežino. Mes laukiam iš jūsų normaliai pasakymo. Ir... Visa gera. Visa gera, susimatymau. A, jūs ką, dar nesusubscribinot? O-o.
Tai jums mokykloje bus sunku. Subscribas duos jums daug gerų pažymių. Skambuti. A, nu ir mokintis reikia šiaip savo. Ne šiaip, šiaip tai ir mokintis reikia. Ate. Ate.